kūrybos, prie psichologijos ir prie ateities. Nu taip, kažkaip. Bus labai įdomu. Gerai. Gerai. Sveiki, įsijungę šį kanalą. Mes dažnai šioje studijoje matome žmonės, kurie kalba labai rimtomis temomis. Aš pats kviečiu kariškiai, analitikai, ekonomistai, tačiau šalia vyksta daugybė įdomių dalykų, kurių mes, na, ne tai, kad nepastebėm, bet juos išgyvename kiek kitaip. Ir tai, kad šiandien mūsų studijoje yra Inga Jankauskaitė. Labas. Sveiki. Aktorė, dainininkė, poetė. Mane ne tik džiugina, bet taip pat, na, leidžia pasižiūrėti šiek tiek į tuos reiškinius, na, kitų kampų. Ne analitinių, neišmastytų, neapskaičiuotų, o daugiau per jausmą, be kurio, ko gero, dalies šitų įvykių mes, na, negalime apskaitai suvokti. Inga, kam tu dabar ruošiesi ir ko tu lauki? Vat kaip ir visi paprasti klausimai, jeigu juos rimtai atsakyt, tai skyli visada per pusę. Aš kažkaip tą pastebėjus esu. Kad ypač dabar, nežinau, ar čia laikmečio tokie dalykai, ar čia mano asmeninis kažkoks tarpsnis, kad yra planai kažkaip profesiniai, kurie niekaip nuo tavęs negali būti atsieti, nes aš esu įstikinus, kad žmogus yra tai, ką jisai daro, o ne tai, ką jis mano apie tai. Tai ta prasme, mano planai yra labai aiškus, išeina ketvirtas albumas, ruošiamasi koncertiniam turui, gruodžio 9 Vilniuje arenoje dideliam areniniam koncertui. Tai va čia ten klipų filmavimai, interviu tame tarpe, visas šitas pasiruošimas, bet vis tiek mano kasdieninis eteris yra absoliučiai užimtas visom tom nesibaigiančiom naujienom iš visų frontų. Ir čia yra kažkokie vėl spastai, kur tu supranti, kad tarsi tu turi kažkam tai ruoštis, bet tu visiškai nežinai kaip. Kaip įmanoma tam pasiruošti? Pasiruošti, matyti tas netektis, matuotis tai savo kailiu, įsivaizduoti, kaip staiga mūsų taikus dangus ima ir tampa kitoks. Tai va šitą skilimą aš jaučiu, nes gal dėl to kažkokio tokio nesibaigiančio informacijos rauto, tarp kurio tu natūraliai pasimeti. Visiškai pradedi nebežinot, į ką įsikipti, nes jokio tokio reiškinio kaip viena tiesa nėra. Ir čia ne dėl to, kad bandai rasti kažkokį vidurio kelią, o tiesiog labai sunku turėti autoritetų. O norisi. Ir tada, apsukus va šitą visą ratą, grįžti prie kažkokių esminių prigimties klausimų, prie Dievo buvimo tavo gyvenime, prie jo valios, be religingumo, o tiesiog su ta tokia gėris blogis, kur tu? Ir kur tavo vieta kasdieninėme, tavo kasdieniniuose veiksmuose? Tai vat, kam reikia ruoštis? Aš nežinau ir todėl savo profesinę veiklą, aš ją remiuosi kaip į konkrečius veiksmus ir darbus, kurie man turi prasme ir atsakant į tą klausimą, kur aš esu tarp šito gėris blogis. Norisi autoriteto, tas laikmečio pojūtis, kurį turbūt išgyvename kartais net ne visai sąmoningai, kai Nyčė prieš daug metų pasakė, kad Dievas mirė, tai atrodė, kad tiesiog vienas kažkoks pajacas kažką tai pasakė, bet pastaruoju metu mes matome, kad ne tik tai Dievo, kaip jis suprato žmonėje per daug metų, bet ir valdžios turbūt autoriteto, ko gero, nebelieka arba lieka jo vis mažiau. Kaip tu jautiesi su kuo? Aš pertrauksiu, nes noriu labai pridėti tą mintį, kad negali nematyti ir nenujausti, kad kažkokia ta mūsų, nežinau, santvarka, tos laisvės visos, jos prieina tam tikrą tašką, kur pradeda rodyti savo išvirkščią pusę, nes jeigu vėl grįžti prie gėrio ir blogio, tai to blogio velnio, ar kaip čia jį, nežinau, kaip čia jį pavadinti, kad netrigerintų ir nealergizuotų nei mūsų, nei klausytojų, jo veikimas, tai visų pirma, įtikinimas mūsų, kad jis neegzistuoja. Nu, vat apie jį ir pakalbėkim. Dega žolai, mėlynai ir geltonai. Kada tai parašė ir kas tave, kaip tu sakai, trigerino arba įkvėpė tai padaryti? Trigerino tiesiog karo
to karšto karo, didelio karo pradžia. Ir visiškai net žinojimas, kur save padėti ir kam reikia ruoštis. Ir tai yra mano būdas tokiu būdu struktūrizuoti savo kažkokį vidinį pasimetimą, nerimą ir šoką į kažkokią harmoningą struktūrą. Tai čia pirminis impulsas. Apie tai, kad ta daina yra, na, Lietuva man yra vis dėlto ąžuolas, yra labai, labai stiprus simbolis, jis daug kur kartojasi, jis ir pas širvį, ir pas daugą yra. Ir tas degantis ąžuolas, kuris užsidegė tom dviem spalvom tuo metu, nes aš ir vat Kijeve netaip seniai buvau ir ten bendraudama su žmonėm, susidūrusi vis su jų tokių stebėjimusi, kaip čia Lietuva labai padeda, kaip čia mes tokie empatiški, tai aš sakiau, kad tame nėra jokio stebuklo, nes mums nereikia įrodinėti, mes labai gerai žinom, su kuo mes turim reikalą. Ir vat tos dainos gimimas buvo iš ten, apie seserystę, apie paramą, apie tai, kad mes suprantam, nors aš irgi nežinau, ar šiandieninė karta supranta ir ar aš iš tikrųjų suprantu, kas ten vyksta. Nes yra dalykų, kurių tu neišprotausi, o vaizduotė vis tiek meta blokus, kad tave apsaugotų. Tai daina apie tai, o paskui jau imi galvot, o kaip ją panaudoti, o kur atves, kad kaip sakyt, kad kažkokiai pagalbai duot naudą. Nu, tai buvo tuo metu ten ir su tuo Blue Yellow fondu, buvo tam panaudota daina, paskui aš esu tikra, kad būtent ta daina ir atvedė mane iki kelionės į Ukrainą vieno projekto rėmuose. Tai visa tai. Ir ten tu parašiai, šiame garsiai telta viskas, nežinau, ko jame daugiau gyvenimo ar mirties, tai būtent apie, na, turbūt patinį natūraliausia garsą žmogaus aplinkoje apie sirenas, taip parašė Kyve. Ką tu jautėjai tuo metu, nu ką reiškia jautėjai, kaip tu, na, iš vis, kada jis iš tavęs išėjo, tas garsas, ar iš kišėl skamba? Aš važiavau ten, aišku, žinodama, kad aš jį išgirsiu, ir va čia tas pavyzdys, kad viena yra, ką tu žinai ir kam tu ruošiesi smegenų pagalba, iš esmės, išmastydamas. Ir kita, kada tu jau jį girdi, ir tada reaguoja tavo kūnas, kažkoks tu kilo baisus drebulys, tada aplinka, kuri žinojo, kad aš dar šito gyvai negirdėjau, puolė iškart raminti, tada nuo to, kaip gynyba veikia. Tai jeigu jūs dabar mane visi raminat, reiškia, tai yra iš tikrųjų tragiškai baisu ir jūs čia raminat, kad aš nepanikuočiau. Nu ir va toks, tas savo galvą pradedi, va taip, kai tas simbolis yra, kur uodega įsikandė ir pradedi save va taip valgyti. Tai va, bet paskui vis tiek nusileidus į tą metro, vis dėlto matai žmonių veidus ir matai tą nuovargį ir pripratimą kažkokį. Tokį pripratimą, tik tai girdi skambant telefonus skirtingose kampuose, nes žmonės tiesiog susiskambina, toks yra matyti jau refleksas, kur tu, kaip tu, ar pasislėpia, aišku, ne visi reaguoja, be abejonės, Kyjevas didžiulis miestas ir kaip, nu, taip visai techniškai, tai aišku, kad, sakykime, Kyjevo centras yra turbūt labiausiai apsaugota vieta, jeigu ne pasaulyje, tai Ukrainoje tikrai. Bet šiaip ar taip, tu vis tiek supranti, kad rizika egzistuoja ir galbūt raketa nenukris, bus numušta, bet nuolaužos gali ir šiaip daugybė dalykų, tu esi taikinys. Ir čia tiesiog be dramatizmo būni tame metro ir galvoji kelis dalykus. Vienas dalykas, kaip yra priprantama prie karo ir kaip žmogus vis dėlto gali pristaikyti prie įvairiausių aplinkybių. Antras dalykas, kad gyvenimas tęsiasi. Net ir tokiomis aplinkybėmis gyvenimas tęsiasi. Vaikai auga, jie žaidžia, jie juokiasi, poros bučiuojasi, močiutės su pirkinių maišais stovi kažko laukia, viskas vyksta toliau, kavinės dirba, daugybė žmonių net iš vis nereaguoja, sėdi toliau, geria savo kavas kavinėse ir lieka ten būti. Ir bet tas ir yra dar po to pasimatavimo tokia patirtis, kas visai neguodžia, nes Kyjevas turi metro, didžiulę požeminę sistemą. Mes tuo tarpu neturim nieko, mes esam tokia lėkštė. Ir ką žinau, vėl grįžtant prie pradžios, ar reikia ruoštis, kam ruoštis, kaip ruoštis.
Ir dar detalė, kad Vilnius kiaurai prašaudamas nuo pat Baltarusijos sienas, kuri tik 400 km. Taigi. Tai va, tai bet mes prie tų ruošimųsi dar truputį nueisim vėliau, dar norėčiau apie Ukrainą šiek tiek paklausti, nes kai kalbėjomės prieš keletą dienų, tokia ištariai, na, skaudžia frazė nuplėštos odos jausmas. Aš norėjau tavęs paklausti apie Ukrainos moteris ir jeigu gali palyginti su Lietuvos moterimis, kurios tau gerai pažįstamas arba su savimi pačia, nes šitame žmonijos etape visgi Ukraina yra pati kaip, na, žaginama, privartaujama kažko labai brutalios jėgos ir jinai nastovi prieš tą tamsą. Ar tu matei kažką išskirtinio, na, moterų, kurių nėra fronte, kurios turi visą tai iškesti po tomis sirenomis su vaikais, su būtimi, būt gražios, galbūt mylimos, laukti vyrų, kaip tu tą tenai supratai? Aš klausiau vienos tokia Tata Kepler, ji yra ir fondo įkūrėja, užsiminėja taktinę mediciną, tokia tikrai, tikrai ryški figūra Ukrainoje, tai kai mūdvi kalbėjom, labai norėjau nusukti tą pokalbį nuo tik fondo veiklos skaičių siuntų aukojimų ir taip toliau prie kažkokio tokio gyvenimo ir aš jos klausiau, kad va tą kaip priprasti prie tų aplinkybių, prie pavojaus aplinkybės, ne prie jau krentančių bombų, prie ko, nu čia yra tiesiog ribinė situacija, mes iš vis nieko apie save nežinom, kaip mes reaguosim, reaguotume, bet sakiau jai, kad aš tą dar galiu, dar mano smegenys šiaip gali schemas išdėlioti, kaip priprast prie to, prisitaikyti ir išlaikyti gyvenimo kontūrus, bet vat, sakau, man juodas ekranas prieš akis, jeigu aš bandau įsivaizduoti, kaip būtų įmanoma auginti vaikus toliau, saugoti jų psichiką, gyvent gyvenimo, ne tik egzistuoti, žinant, kad tavo mylimas žmogus, tavo brolis, tėtis, nu, patys artimiausi vyrai, jie yra ten. Ir kiekvienas skambutis telefonu gali būti tas. Tai jos reakcija buvo tokia, jis sakė, cai pizdėts. Ir tai nebuvo keiksmažodis. Tiesiog tai kitų žodžių nepavadinsi ir jis sakė, kad gatvėje atpažįsta tas moteris, nes žvilgsnis pasikeičia. Ir faktas, kad moteris kare kariauja du karus, tai yra tą tokį kažkokį būtinį ir tą kartu su savo vyrais, kaip sargas, kaip palaikytojas, kuris negali rodyti silpnumo. Ir va, ir grįžtam tada prie kažkokių vėl prie, man tai visur, Dievo buvimas, aš ne, jokia nereliginga, niekada nebuvau ir ta pati tata su manim dalinosi iš gyvenimų, kad sako, aš niekada nebuvau pamaldžioji poterių kalbėtoja, bet sako, aš pradėjau melstis, nes tu turi į kažką remtis savyje, į tą, aš noriu sakyti vis dėlto į gėrį ir likti šviesoje, o tam, kad liktum šviesoje, tu turi kažkaip tai neužsikrėst neapykantą, o tai labai sunku. Ir kaip neužsikrėst neapykantą? Man atrodo, čia vat yra kasdieninės praktikos, tiesiog sąmoningos praktikos, kiekvieną dieną tyčia pasirinkti būti gerio pusėje, tyčia. Per tam padeda, nežinau, menas, dainos, pokalbiai, psichoterapija, radimas vietų, kur galėtum išsikrauti, sportas, galų galenų. Bet kas tau padeda kokybiškai pasirūpinti savimi, tiek, kiek tai yra įmanoma. O moteris Lietuvoje, aš nežinau, kaip čia gali ką nors labai stipriai apibendrinti. Vis dėlto aš kažkaip galvoju, kad mes iš tikrųjų apie save nieko nežinom. Tol, kol situacija nesusiduria. Iš to pezėjimo apie tai gal yra naudos, bet vis dėlto... Tas ar mumise niekšas ar herojus pasimato tik tai tada, kada jau nėra kelio kitur. Yra bent vienas bendras bruožas, kuris aiškiai vardijamas ir na, nesunkiai apčiuopiamas, tai yra rusų kalba, per kurią tavo įvardintas blogis, kai kas sako, gali ir įsėlinti. Galbūt, aš nežinau, visų mūsų mokančių tą kalbą vis dar Lietuvoje santykis pasikeitė. Kaip tu pati su ta kalba ir jos, na, konstruktais, vartojimu, alergija galbūt, nežinau, kaip tu gyveni. Aš turiu gana didelį vidinį konfliktą, vien jau todėl, kad aš pati esu lygiai per pusę rusė.
Bet mane, kaip be būtų keista, nuo tos alergijos ir kažkokio tokio mane truputį pagydė Ukraina. Todėl, kad aš labai kompleksavau kalbėti, o kokiam Kijeve tai įmanoma susikalbėti angliškai be abejonės. Ukrainietiškai aš praktiškai viską suprantu, bet aš neturiu kalbėjimo praktikos, aš negaliu konstruoti sakinių. Bet važiuojant iki, o tai yra gana ilga kelionė nuo Varšuvos automobilių iki Kijevo, tai yra ten 14 maždaug valandų su visais fejerverkais ant sienos, tai kai stepteli kažkur kaimelyje, tai tu niekaip kitaip nesusikalbėsi ir aš ateidama, aš teisinausi, aš sakau, atsiprašau, mes iš Lietuvos ir vos tik tai būdavo išgirsta, kad mes iš Lietuvos, peržegnoja ir sako, nėra problemų. Mhm. Sėto, jie patys prieš kamerą, tiek, kiek aš susidūriau, be abejo, tik ukrainietiškai ir taip ir turi būti, bet tame būtinėme gyvenime, nusakykime, su mumis, tai yra tiesiog paprastesnis būdas susikalbėti. Ir tai buvo renkamas, iš to nebuvo daroma kažkokia drama ar didelis trigeris. Bet man tam tikrų metų buvo, nors aš šiuo metu aišku klausausi ir rusiškai kalbančių blogerių, nes ne, vis dėlto manau, kad nusiristi iki to taško, kuriame vien kalba kaip kalba taptų baisių trigerių, yra toks truputį jau užsikrėtimas tuščia neapykanta, kuri realiai tai niekur neveda. Nors gerų rusų egzistavimo, aš kuo toliau, tuo mažiau, aš manau, kad tai toks nesąmonė šitas žodžių dirinys. Aš labai neseniai išgirdau tokią teoriją iš ruso, beje, kokios buvau nei pat sugalvojęs, nei negirdėjęs, kad griūnant Sovietų sąjungą išlaisino begalinė energija entropijos, kitaip tariant, entropija tai yra na, griūties jėga, griuvimas. Ir jis sakė, kad šita griūtis buvo ne apie laisvę, ne apie išsivadavimą, o apie puvimą didelį. Ir kad visi žmonės, kurie ištrūko iš to konclagerio, su savim nusinešė entropijos ir juodos energijos užkratą. Ir kurie be atsirastų, jie aplink save ir toliau tęsė tą tokį, net nesąmoningai, nebūtinai pakeliamai. Na, jis nekalbėjo apie rusų kalbą kaip po tokią, bet apskritai, kad ta vieta, kurioje vat, šitiek buvo nuveikta ir kuri iki šiol, vat, ką mes matome Ukrainoje, ko gero ir Izraelio įvykiai, visgi tos na, archaikos žlugimas, kuris susiduria su naujų pasaulyje ir tie du pasauliai nebeturi turbūt vietos jau kažkaip tai susigūžti ir kartu egzistuoti. Kažkas čia yra, nežinau, kaip sakyt, mokslinio termino tam, bet čia eina kalba juk iš esmės apie žmogaus gyvybės vertę. Kad va tas, su kuo dabar yra susidurta, tas blogis, ta juoduma, tas Voldemortas pakibęs virš viso pasaulio, tai va ten ir yra tokia, nežinau, filosofija, kad tiesiog, kad žmogaus gyvybė nieko nereiškia, visiškai nieko nereiškia. Absoliučiai. O toj, kaip sakyt, priešingoj kultūroj, krikščioniškoj kultūroj yra absoliučiai kitas, čia yra antipodas tam ir va, ar mes turim savo Harry Potterį ar ne. Čia didelis klausimas. Šiek tiek šviesesnių norėčiau, nes čia labai kažkaip tai nuėjom į Voldemortą ir kitus valdovus tamsos. Aš kelias pavardės vardus paminėsiu. Marija Stuart, Džiulieta, Dulcinėja, Karalienė Luiza, Ana Karenina. Tavo vaidmenis, tavo sukurtos na, tokios kaukės, kiek ten buvo jų, kiek tavęs ir kuri tau ką nors davė arba labiausiai tiko, ar ten tiesiog buvo darbas ir nieko daugiau? Oi, tos moteris tiek skirtingos, kad aš niekaip jų po vieną vėliavą nesukiščiau, bet... Tavo vėliava. Na, taip, mano vėliava, dėl to aš linkusi nemistifikuoti aktorystės. Gal todėl, kad vis dėl to manau, kad tai visų pirma yra amatas, o paskui talentas, kuris kaip kokia kepurė užsideda pabaigoj ant viso tavo padaryto darbo, arba ne, tas kažkoks oro virpėjimas ir ta galimybė tavimi patikėti, kad tu jau nebesi tik tu, o kažkas kito.
Bet vis tiek pradžioje tu turi labai matematiškai, labai konkrečiai, labai tiksliai sekti tą veiksmų logiką, kuri yra pasiūlyta skirtingomis formomis, nes, sakykime, Stuart yra eiliuotas tekstas, kas yra visai gal neorganiška mums. Ten Julieta buvo miuziklas, karalienė Luizė tiesiog labai, labai, labai tekstinis toksai žodinis spektaklis. Bet visos jos turi vieną labai aišku bendrą bruožą, tai vis tiek stuburą vidinį. Tai yra gyvenimo autorystė. Jos visos yra savo gyvenimo autorės, kas ir sudaro didžiausius konfliktus su aplink esančiom visuomenėm. Ar tai būtų Stuart laikai, ar Julietos, bet jos visos buvo savo gyvenimo autorės. Ir šitas dalykas labai daug kainuoja net ir dabar, kur atrodo, kad viskas galima. Kur nebėra jokių taisyklių, kurios mus ribotų spręsti savo asmeniniuose gyvenimuose, ką mes norim veikti, su kuo norim gyventi, ką mylėti ir taip toliau, ir taip toliau. Bet man atrodo, kad šita gyvenimo autorystės klausimas jis yra šiaip esminis kiekvienam žmogui. Pats svarbiausias – suvokti, kad atsakingas už savo gyvenimą esi tik tu ir tavo net ir šudiniausia situacija, kurioje tu atsidūrėjai, yra ne kažkoks tik likimas, bet tai yra tavo prieš tai buvusių pasirinkimų pasekmės, iš kurių tu irgi sėkmingai gali nusprendęs išlipti. Tai net ir to paties karo fone vieni sulūžta ir užsikrečia neapykantą ir nuskęsta toj bedugnį, o kiti tampa nesuvokiamos šviesos nešėjais herojais ir vis dėlto net sunkiausiose aplinkybėse prisima asmeninę atsakomybę. Neieškodami kaltų vadovybei, aplinkoje ir taip toliau, ir taip toliau. Tai čia teatras. Na, o kinas kaip šitame visame dalyvauja? Kinas mano gyvenime toks yra Lietuvoje apskritai. Tiesiog reikia pripažinti, kad moteriškų vaidmenų, kur moters herojus būtų kažkaip tikrai psichologiškai pateisintas, išbaigtas nuo pradžios iki galo ir tai nebūtų kažkoks toks stereotipinis vyro priedas, nu, tie yra tokie ženkliukai karjeristė kalė, durnelė prostitutė, ten kokia nors pinigų medžiotoja, tada kokia nors ten matrona mama, kuri sėdi čiučina vaikus. Sakoma, Hollywood yra trys šitie personažai, tai aš vardinti ir ketvirtas yra, žinai koks? Koks? Meryl Streep. Nu, taip. Taip, taip. Geriau už kalnus gali būti kalnai. Taip, dar Kate Winslet aš pridėčiau vis dėlto į tą sąrašą, jo, po truputėlį. Tai kine aš, nu, gal labiausiai vis dėlto ir visi jų vyrai toks, sakykime, filmas, kuriame buvo daugiausia manęs, nes tai tiesiog toks ilga istorija. Aš turėjau galimybę, man buvo leista čiupinėti dialogus, jos keisti, jos transformuoti ir nu, tokį dalyvauti tiesiogiai kūrybiniam procese su šiaip Ulvidas tą labai leido ir labai skatino. Tai fainai, bet kažkokių tokių rimtų, man smagu buvo muštis su Rimantė garaže pas Emilį. Kam nepatiktų. Negaliu paklausti apie TV ir tą ypatingą projektą blondinių, kur buvo tokie berods Sipa ir Graškė, tai tu pastroji, ne, buvai? Aha, regis taip. Ir tu nepyk, bet didžioji Lietuvos dalis turbūt apie Ingą Jankauskaitę išgirdo būtent tuomet. Tai kaip ten viskas vyko ir ar tai buvo smagu tiesiog, ar dar kas nors tokio buvo, kad, na, už to, vat, ar čia nereikia ieškoti iš to paprasto fasado kažkokių prasmių daugiau? Gal reikia. Šiaip tai aš tai visai esu savo suradusi. Čia visų pirma, tai buvo vienas iš tų epizodų gyvenime, kur aš supratau eilinį kartą, kaip yra svarbu pasikliauti nuojautą ir kartais neleisti protui užpliurpti tavo to intuityvaus sprendimo, nes kai Haris Mackevičius dviračio galva širdis, tada aišku dar buvo pilna komanda, visi buvo amžinatilsi, visi buvo dar neamžinatilsi. Tai jo tas skambutis ir pasiūlymas skambėjo šiaip jau taip jau rizikingai ir taip antrarūšiškai, nes nu ką tai reiškia žodžiais pasakyti, kad dabar eisime vaidinti kažkas kvailos blondinės,
O jaunystėje, toje žalioje, kada tu ten dar mokaisi akademijoje, gi kas yra, tu labai esi užsiemę savo reikšmingumu. Tau labai svarbu, kad taigi aš esu ten rimta, ten aš noriu būti Meryl Streep. Taip, taip. Ir staiga man siūlo kažkokią čia tokią kvaksę vaidinti ir dabargi reiškia, aš tikrai apsikvailinsiu ir reiškia, kad mane toj pat nurašys prie kvailių frikių ir tuom viskas ir baigsis. Bet vėl, gi dažniausiai yra svarbu ne ką, o su kuo. Ir tas apsprendžia kokybės, kontekstus ir daugybę ten paskui iš to kylančių verčių. Tai va, kažkaip Aldutė ir pas Haris ir Guga, visi šitie žmonės buvo kažkoks toks normalus pažadas, kad niekas nesuinteresuotas daryti nesąmonių. Ir mes pradėjom žaisti. Ir mum pačiom pradėjo labai patikti. Nusilupo tas visas rimtumas nuo smegenų ir nuo to, kad tu suvoki, kad profesija yra ir tai, ir kad tai yra fantastika. Plus tekstai tikrai nebuvo patys kažkokie kvailiausi, kuriuose nebūtų antro dugno. O paskui mes supratom, kodėl jos yra juokingos. Jos juokingos buvo todėl, kad jos pačios net neįtarė, kad jos yra protingos. ir va tas paradoksas jose... Buvo kažkoks tikrai sulaukęs didelio atgarsio. Aš iki šiol gaunu feedbacko, bet mes esam šaunuolis, kad mes pabaigėm laiku. Tai buvo sprendimas. Nenuvažiavo tik kažkokio tai farso, ne? Taip, nors spaudimo irgi buvo ir buvo tikrai, paskui kalbu apie tai, kad gal reikia vėl jas pažadinti. Nu, nebereikia. Tegu būna. Aš tik atgirsiu pridaryti, paleidot į apyvartą plačių frazių, ne, dabar pasakysiu ne į temą, ne, arba draugę, ten kažkaip pasakyk į visą kitą. Ir man truputį koreliuoja ir aš noriu tokį suktą klausimą paklausti visgi apie radio šou, ne, kuris šių rūmų šeimininkas kadaise tokį projektą leido, kuris na, jokavo vienaip toj Lietuvoj, jūs jokavot kitaip. Ir man truputį kartais baisu būna žiūrėti tą YouTube video, kokie jie išplaukė jau dabar, nors atrodo, ką tik ta raiška buvo pakankamai normali. Mano klausimas, tavo vaikai supranta tuos bairius, arba ar žino, kas yra radio šou, arba kas yra blandinės, ir kodėl tai yra juokinga ar nejuokinga. Ar tu, kaip vienam interviu, aš tavo visgi paskaičiau, ten turbūt buvo reklaminis interviu, kad tu sakai, mano vaikas yra sveikos psichikos ir jam nereikia žiūrėti blandinių per radio žinias, turbūt neatsimeni šito pati. Ne. Tikrai neatsimenu. Yra jisai prieinamas vis dar tas interviu. Ne, bet apie sveiką vaiko psichiką, tai ten turbūt buvo turėto omeny, kad po namus nevaikšto personažas. Ir kad aš neužsimu savęs reikšmingumo pratimais vaikų sąskaitą. Bet mano vaikai nežino tikrai, kas yra radio šou. Neįsivaizduoju net, kaip aš tada turėčiau specialiai parodyti. Galima kažkaip gal pamėginti. Taigi, žinai, yra sprendimas jo Londone. Aba hologramą, žmonės eina kloja ir mama myje žiūrė tos moteris namie. Bet radio šou, tai turiu prisipažinti visiškai... Jaučiu nostalgiją, nes aš klykdavau iki ašarų tiesiog, atsisukdama ir mes tą darydavau, aš turėjau ir kasetę, buvo įrašytos ten tos dainos, kaip Zbignevas grojo abstrakcinį džiazą, tai yra arba tiesiog... Arba dainos Streets of Philadelphia. Tai yra tiesiog kažkaip arti genialumo, bet vėl, ar šiandien be to konteksto tuometinio kažkaip galima tą... Viskam savo laikas, bet nežinau. Yra šaunu turėti nu, kultūrinį kažkokį sluoksnį, kurį paskui galima būtų perdarinėti, ne? Nu, iš kažką. Ir visgi grįžkime prie... Albino, taip. Neperdarysi. Albinas buvo grįžęs čia prieš kurius rinkimus, man atrodo, ragino grįžti vieną politiką į didžiąją politiką kandidatuoti. Visgi, jau dabar yra scena, kurioje nebėr nei Antonietės, nei Kareninos, tu esi pati su savim ir kaip va, ten dorojas, kai nėra tų tokių, na, kaip na, parašytų tekstų, ten tu bendrauji su žmonėmis apie tai, sakai, ką jau čia sakai, tai kas tau rūpi. Lengviau ar sunkiau? Dabar jau lengviau žymiai, bet tas apsisprendimas tai daryti nebuvo labai paprastas. Aš šiaip pakankamai turbūt kaip dauguma mano karto žmonių labai mėgsta tuos susimenkinimo, susimažinimo, tuos kažkokius